14 super didvyrių, tai čia turiu omeny Batmaną, Supermaną, žmogų vorą ir visus kitus, susitiko mėnulyje slaptam susirinkimui. 3 iš jų pasirodė esą persirengę blogiukai. Kiek buvo tikrų super didvyrių? Kai aš sprendžiu tokius žodinius uždavinius, man visada svarbu yra pirmiausia pasižymėti tas vietas, kurios man padės išspręsti uždavinį ir atskirti jas nuo visų kitų vietų, kurios, kaip ir nesvarbios. Man visada įdomu yra skaičiai, taip aš turiu 14, ką tie skaičiai reiškia, 14 super didvyrių, taip pat aš turiu 3 iš jų buvo blogiukai ir manęs klausė skaičiaus, kiek buvo tikrų super didvyrių. Pabandyk sustabdyti šitą įrašą ir paskaičiuoti pats. Taigi turime 14 super didvyrių, pažymėsiu kaip grupę 14 super didvyrių. Iš tų 14 turime 3 blogiukus. Tai aš čia pažymėsiu, kad iš 14 yra 3 blogiukai, tokia maža grupelė. Ir visi kiti, kurie nepatenka į blogiukų grupelę, jie yra tikri super didvyriai. Tai visi kiti, kurių skaičius mes dar nežinome, yra tikri super didvyriai. Tai čia būtų šitas klaustukas šitoje vietoje. Čia tai yra tai, ką mums reikia rasti. Ir aš visiškai nekreipiu dėmesio į nesvarbės detalės, tokias kaip mėnulį, pavyzdžiui, ar kad tai buvo slaptas susirinkimas. Galbūt jie susitiko pas Batmano mamą Martą ir jie ten gėrė arbatėlę. Tai visiškai nekeičia uždavinio sprendimo. Kadangi kiekvienas, kuris buvo mėnulyje, pateko į vieną iš 2 grupių, arba jis buvo blogiukų grupėje, arba jis buvo tikrų super didvyrių grupėje, visą šitą mes galim užrašyti kaip lygybę 3 blogiukai plus kažkiek tikrų super didvyrių lygų bendras skaičius žmonių, kurie buvo mėnulyje tuo metu. Jeigu 3 plus klaustukas lygų 14, vadinasi 14 minus 3 ir bus tas klaustukas. Gal taip paprašysiu 14 minus 3 blogiukai ir bus skaičius tikrų super didvyrių. Ir tą gali matyti čia. Mūsų 14 yra sudaryta iš 2 grupių, iš blogiukų ir gerulių, gali taip vadinti. Tai jeigu iš tos 14 žmonių grupės išmesi visus blogiukus, liks tik tai geruliai. Jeigu iš 14 atimsi 3, gausi tą nežinomą skaičių. Ir kai taip parašiau, kai mano vienoje lygybės pusėje yra klaustukas, o kitoje pusėje yra reiškinys, man belieka jį paskaičiuoti ir gausiu atsakymą. Taip, tai kiek bus 14 minus 3? 14 minus 1 yra 13, 14 minus 2 bus 12, o 14 minus 3 bus 11. Taigi, mano atsakymas, kiek buvo tikrų super didvyrių, yra 11. Pabandykim išspręsti dar vieną uždavinį. Aš pamačiau 9 jūros pabaisas su dryželiais. Tai pasižymėsiu, kad čia yra 9 su dryželiais. Ir dar 5 su taškeliais. 5 su taškeliais. Klausimas, kiek iš viso pamačiau jūros pabaisų. Kiek iš viso. Čia bus mano nežinomas skaičius. Tai pabandykim kaip ir prieš tai nusipaišyti grupės. Turime didelę grupę nežinomą skaičių jūros pabaisų, kiek jų yra iš viso, ar kiek aš pamačiau iš viso. Ir toje grupėje dalis yra su dryželiais ir dalis su taškeliais. Tai su dryželiais turiu 9 pabaisas ir su taškeliais turiu 5 pabaisas. Arba gali galvoti taip, jeigu sudėčiau šias 2 grupelės, tai gaučiau bendrą skaičių pabaisų. Tai šitą galiu perrašyti kaip lygybę. Mano bendras skaičius pabaisų yra lygus 9 dryžuotos ir plus 5 taškuotos. Ir kam tai bus lygu? 9 plus 5 yra kaip 9 plus 1 bus 10 ir dar plus 4 bus 14. Taigi čia bus 14. Štai ir atsakymas. Aš iš viso pamačiau 14 jūros pabaisų.